Manau, iki trečio kėlinio kažkurio to momento vidury tikrai buvo labai, labai drausmingos rungtynės tiek, tiek polime, tiek gynybai. Ir po to vėl, kaip ir yra normalu šitoj stadijoje sezono, kai esi tikrai ne visiškai tokia išlikusi tokia pati komanda, yra naujų žaidėjų, kai kurie nežino tų priešininkų stiprių pusių, bet mes paprasčiausiai paleidom savo drausmingą žaidimą gynybai. Tai tas buvo didžiausia mums problema, kur gal turėjom padaryti pražangas, nepadarėm pražangų, kur gynėmės prieš metiką per pasyviai, prieš kuris veržiasi per agresyviai. Čia mūsų didžiausios problemos šiandieną. Paprasčiausiai neramina, jau pasakiau, kad tai labiausiai neraminantis dalykas. Kiek jis susijęs, sakyčiau, Masiulio žaidimo vidurio puolėjai, nes jis ir tada kėlė? Jie kažkiek rizikavo, jau kaip vabank, pasiteisino, bet čia vėl viskas grįžtam prie to, kad yra situacijos, kur mes privalom padaryti pražangas. Tai baigėm ketvirtį. Vieną ketvirtį baigėm su dviem pražangom, antrą gerai gynėmės, bet vis tiek galėjom išnaudoti dar geriau tos dvi pražangas. Čia ir tokį turim išmokti šitą daryti geriau. Kaip pavyks, kai komandai įsilėti tų valovių? Po truputį gerai, truputį išmušė tą tokią traumelę jį, bet tikrai ir daktarai, ir fizinio rengimo treneris tikrai daro gerą darbą. Jo tas noras yra labai geras, jo darbo etika superinė, tikrai viskas tvarkoja, taip kad aš manau, su kiekvieną dieną jam bus geriau, jausis geriau ir geriau. Evaldas Kryš šiek tiek šlupčioja trečią kėlinio pabaigoje berods, kažkas rimtas? Skausmas šito darbo palydovas, taip kad čia kažkokia mikrotraumų visada bus, bet nieko, viskas tvarkoja. Gynyba. Pražangą reikia padaryti. Nu, apie ką. Manau, žiūrit, suprantat, kodėl. Negalvoja taip, kad durinis treneris, ne, rėkiant žaidėjų. Šiaip sugalvojo, ne, žaidėjas gerai padarė viską, jo treneris rėkiant jo, ne. Ne, aš tai sakau, ne, taigi jūs protingi esat, viską suprantat. Taip, pražangą padaryti, vieną pražangą turėjom, Masiulis veržėsi, stipria ranka dešinė, kas akcentuota, jo stiprios pusės. Padaryti pražangą, treneris paplos, iki šaunuolis. Manau, komandos, tas pirmą pusę ir kito trečio, ta koncentracija gynyboje, nes kai kurios dalykus akcentavom gynyboje, kad norim truputį žaisti kitaip, nei žaidim buvom pasiruošę. Puolime padarė korekcijas ir tikrai žaidėjai labai gerai jas išnaudojo, labai protingai. Tai va tokie dalykai tie, kad mes galim daryti korekcijas ir priešininkus apsilošinėti su savo tom korekcijom, tai tas ir džiugina tikrai. Iš trečio kartų bandau, Pako Krūzas susirekomendavo kaip tas žmogus, kuris individualiai galėtų spręsti daryti sunkiais momentais. Manau, kad tai jis bus tikrai vienas iš tų žaidėjų, kuris priklausomai, aišku, nuo priešininko ir matchupų ir kas gynyboje žaidžia prieš ką, bet manau, jis bus tas žaidėjas, kuris gali priimti gerus sprendimus. Tokio ir tikėjotės, tai yra buvo tai priežastis, dėl kurio kvietėte į savo komandą ar kitokių dar? Ne, taip, norėjome antros pozicijos žaidėją, kuris būtų geras ballhanderis ir metikas. Yra kažkurių dalykų, negausime mes, bet gavome tą, ką norėjome, keletą tų stiprių pusių, kurių norėjome, gavome. Tai svarbiausia, tai yra jo ir visos komandos, kaip sakau, tas darbas, ateimas į treniruotę, kaip jie ateina tai, ir kaip jie dirba. Tai treneriui svajonė yra tokie vyrai. Treneri, kiek jau šitas pasiruošęs Europos turės? Labai gerai pasiruošęs. Nesimato? Turime rytoj atstatomąją treniruotę, kurią fiziškai, kas mažiau žaidė, daugiau fiziškai dirbs, kas žaidė daugiau atstatomoji, yra pirmadienį dvi treniruotės ir rungtynės. Visi suprantam, prieš ką žaisim, kokį priešininką ir taip toliau. Komentaras su rungtynės?
Na, matėt, rungtynės startavom labai blogai. Tikrai nesu patenkintas, kaip startuojam. Nežinau, atrodo, kai kuriais momentais mes paprasčiausiai pralošėm kontaktą ir atrodo, kad bijom žaisti. Elementariausias pradžioj klaidos, kur lygioj vietoj pametam kamuolį arba perdavimas eina tiesiai į autą, net kartais sunku suprasti. Tai manau du dalykai, aišku, kad pralošėm kontaktą, pirmoji pusė jie atkovojo 8 kamuolius puolime, mes atkovojom 1, tai jau yra didelis skirtumas. O kitas dalykas, kad kažkaip tai trūksta pasitikėjimo žaidėjams. Tai, manau, 2 pagrindinės priežastys. Kaip pavyko sugrįžti rungtynės? Na, pamatėm kai kurių, pats kaip treneris pamačiau kai kurių naujų dalykų, kas gal veikia geriau negu nuo pradžių rungtynių. Tai kažkiek pakeitėm gynybą, kažkiek pakeitėm 5, tai padėjo grįžti. Taip viską teisingai ir matot. Manau, kad tas mums pavyko. Bent jau polime tikrai pasidarėm įdomesni. Turim minčių, jo. Ar matot problemų su centrais? Kaip sakyti, kai kurie žaidėjai yra nauji komandoje. Jiem nėra lengva įeiti į mūsų sistema, ką mes norim, jie dar vis ieško tų kelių, kaip pateisinti, kaip realizuoti save. Tai dar jie tam ieškojimų keli, aišku. O kitas dalykas, Simas žaidė mūsų su trauma, tikrai jam reikia padėkoti, kad jis iš visų jėgų kovojo, nes po paskutinės rungtynės buvo patyręs traumą ir buvo 50% galimybių jis šiandien žaidė, bet jie jau kovojo, ačiū jam. Tiek. Kokia gali patraumą? Na, jis krito ant nugaros, užsilenkė galvą, jis kaip robotas vaikšto dabar. Su nuskausminančiai žaidė. Dar apie Viljamsoną kalbant, tai netrodo, kad pinigai bus į balą išmesti, ar dar jam suteikia daugiau laiko pasižiūrėti? Aš tikiu kiekvienu žaidėju, nesvarbu, kaip jis žaidžia dabar. Mes turiu daugiau žaidėjų, iš kurių tikiuosi daugiau, bet aš tikiu jais ir aš manau, kad jie tikrai dar parodys, ką gali. Na, vienas iš teigiamų dalykų tas, kad bent jau antroji pusėje, ypač einant rungtynėm į galą, tikrai nebemačiau baimės žaidėjų veide ir tikrai kas buvo aikštelėje, tie kovojo. Tai tas džiugina jau.